Prieš kelis metus bet su Neptūnu pavyko iškovoti LKL bronzą, dabar Neptūnas ateina po tokio prastesnio galbūt sezono, gal ir pačiam dabar yra tos papildomos motyvacijos sugražinti komandą? Visą laiką yra papildomos motyvacijos, kad komanda patektų į tą ketvirtą ir užimtų aukščiausias vietas. Ir gal net kitais metais papultų į Europos kokį čempionatą. Kalbant apie legionieriaus patirtis, teko išbandyti save keliose skirtingose šalyse, kur ta patirtis labiausiai pačiam įsiminė, kur galbūt kartotum tą, ką praėjai? Kartočiau, gal prancūzus kartočiau, iš tikrųjų buvo labai įdomi patirtis, tik aš suspėjau sužaisti tik 5 ar 6 varžybas, nes po to prasidėjo tas koronavirusai ir taip toliau. Nu, dar į Turkiją būtų irgi pakartot būtų neblogai. Tos patirtis Azijoje, Egipte kažkiek neatbaido dabar nuo legionieriaus karjeros, nėra taip, kad... Ne, nėra. Nu, kad aš jau nuo 17 metų išvažiavau į kitą šalį, tai... Aš daugiau kaip legionieriaus žaidžiau negu kaip lietuvės, nu, kaip sakant, Lietuvoje. Nemažą ryšį turi su Ukraina, ten ir žaidės, ir žmona, kaip suprantu, iš ten, kaip apibūdintum savo santykį su ta šalim, gal ten norėtum gyventi po karjeros? Nu, niekada nesakau niekada, bet gali būti ir kad gyvensim Ukrainoje, bet po kol kas aš tik tai vasarom tenai gyvenu. Vasaros ten nuostabios, šilta, jūra, jėdojai, kaip sakant. Viskas ten gerai. Koks įsimintiniausias karjeros momentas LKL? LKL, tai būtų su Neptūnu. Su Neptūnu, kai mes užimim 3 vietą. O tas buvo įsimintiniausias, nu ir FIBA čempionų lygoje. Kaip su Strasburgu lošim, kaip galėjom praeiti, bet su klubom Prancūzijoje. O tas buvo toksai, aišku, skausmingai įsimintinas. Praeitas sezonas buvo toks be sirgalių, praktiškai tik pačioj pabaigoje. Dabar lyg ir gal turėtų sugrįžti, kiek pats spėjai pasilti sirgalių, kiek jie... Labai spėjau pasilti sirgalių, nes sirgaliai visą laiką ir užveda, palaiko, kaip pilna arena tokia kaip Klaipėdoje, jie vis dėlto talpina 5000, jeigu neklystų. Tu sirgalių, kaip jie susirinka visi ir kaip tas triukšmas, tai tiesiog dviguba motyvacija, dviguba visko. Tada jėga ateina iš tų sirgalių, kaip sako. Nu, sirgalių tikrai, be sirgalių visai ne tas. Kaip pavyks jums su jaunimu surasti bendrą kalbą, ar nėra atsiskyrę kažkaip? Ne, stengiamės, kad visa komanda būtų kartu, visi susivienintų ir būtume kaip šeima, kaip kumštis. Nes jeigu prasidės vieni ten, kiti ten, treti ten, tai nieko gero nebus. Kaip ir patirtis kalba, kaip ir visi buvom visokiai skirtingose komandose, bet kaip komanda rūbiniai viena, taip ir kaip sakant, aikštelė viena, kaip kumštis, tai va. LKL pradėjo rungtyniauti berods prieš 10 metų, kokią lygą maždaug prisimini tada ir kiek jinai nuėjo kelio iki to, kokia dabar yra, kiek visas keitėsi? Nu, iš tikrųjų, galiu pasakyti, kaip pradėjau Prienuose LKL'as, jisai visą laiką, nuo to ir aš augau, ir LKL'as augo. Ir mane tikrai, kaip sakant, kaip aš atėjau pirmą kartą į LKL'ą, nustebino, kad viskas, kaip sakant, daug tų reklamų, daug visokių reportažų, daug, nu, aplink tos žaidėjus, aplink tų klubus, tiems ir galim ten, kaip sakant, daug informacijos suteikia, ir gali domėsi, dabar gaila, kad tų kortelių nėra, kaip anksčiau būdavo, LKL'as turėjo, ten tos išleisdavo kodas korteles, su nuotraukom, parašais, ir žmonės rinkdavo, irgi atsimenu, praeitais metais, kaip Prienuose lošiau, atėjo vaikas su kortele mano, kaip dar lošiau Prienuose prieš pas pirmas sezonas, dar pasirašyti, aš pasižiūrėjau, tai prieš 10 metų tai buvo, tai kažkas valo. Nu, da, aišku, dabar to trūksta, iš tikrųjų, tų kortelių. Thank you.